Taigi dėl ratos kaip ir nusprendžiau sutvarkyti ir parduoti. Paėmėm čia žolių žiedų komplektą, stūmoklių komplektą ir šliaužikus abu. Tai turėtų viskas būti finale labai normaliai. Dabar reikia aišku išsilupti senus ten tuos švaistiklius su stūmokliais, ten viską perdėti ir panašiai. Na ir turime žigulį mes garaže. Bandysim dabar iškrapštyti tuos stūmoklius iš čia senus. Pažiūrėt, kaip ten kas iš tikrųjų yra. Šiaip čia ir yra sunkiausias darbas iškrapštyti. Aišku, sudėti irgi ten plius minus panašiai bus reikalų, bet žodžiu. Tai dabar žodžiu reikia tą variklį sukelti, čia užknisa labai, kad ankštai tas karteris įsitraukia, taip žodžiu labai jau ankštai. Bet pirmą ištraukim ir dabar manau ištrauksim, kai galbūt jis nėra dar daugiau, gal vietos biškį bus pakelt varikliui, tai gal dar bus lengviau. Žodžiu esmė tame, kad turėtų būti viskas gerai. Na, reikia išmetimą, aišku, čia nusimta, lambda zonda išsuksim. Beje, čia darysim, žodžiu, taip, kaip čia pasakyt, namų sąlygom, taip, kad važiuotų, nes realiai tai reikėtų čia, žodžiu, prahoninguoti, ant šiedų sedant naujus, nu, nežinau, gal ir prahoninguosiu, nes aš turiu tą aparatą, gal pavyks jį ten įgrūsti, tai tada gal prahoninguosim biškį. Bet esmė, nu, žodžiu, šiaip ten dar išdilimas gilzės yra, ten su kur reiktų diametrus keisti, didesnius dėti ir perdaryti ten viską bloke, kad būtų labai gerai viskas, bet žodžiu, tai daug reikalauja pinigų ir aš nemanau, kad apsimoka, tuo labiau, kad mes galvojam šitą žiguliuką parduot paskui, tai tikrai niekas nemokės tiek, kiek čia mes sukišim, o dabar, kai padarysim taip, kaip paprastai viską, tai jisai tikrai važiuos. Tiesiog sakau, nematau prasmės čia kažką daryti rimčiau. Tai ką, atsisukom pagalves, kad galėtumėm kilstelt variklį. Tada išsiėmėm dar radiatorių, kad čia reiks iš priekio prie tą dangtelį nusiėmus pakeis šliaužiką viena įtempėjų. Na, dabar reiks pralėkti visus tuos varžčiukus atsukt karterio. Šitą dar reikia atsukt pirmiau, tepalo grįžtum už turbinos. Na, turim karteriuką atsuktą. Čia sau tabaluoja, biškį prikabinę tą varžčiuką, sukėlėm variklį. Dabar atsukus varžčiuką turėtų jau išsikrapštyt karteris pagal idėją. Ir voilà, šį kartą buvo žymiai lengviau greičiausiai dėl to, kad nėra galvutis ir leido daugiau pakelt variklį. Tai dabar dar biškį čia tegul pavarvena iš to paėmėjo tepalo. Kaip matom, čia yra šiek tiek jau atsiplovę brudo, jau matosi metalas, tai tas tepalas visgi plovimo veiksmą vykdo. Na ir ką, mums dabar realiai ko tik tai vienintelio dalyko reikia, tai atsisukti kakliukus švaistiklių ir išstumti stūmoklius į viršų. Aišku, nemaišysim mes kakliukų, kaip ir ant visų mašinų negalima maišyti, kiekvienas turi savo vietą. Ir dar vienas dalykas, indiklų irgi nemaišysim, nes dėsim tuos pačius greičiausiai. Dar pažiūrėsim prieš tai, ar čia jie turi laisvumo, bet tokio, kad jau užsimalę, tai tikrai nieko neturi, kaip aš jaučiu dabar. Tiksliau, nieko nejaučiu, jokio laisvumo. Na ir pirmas, ketvirtas jau išimti stūmoklį, tiksliau užstumti į viršų. Reikia dabar lipti į viršų, žiūrėti, kas darosi. Čia indikliukai, šitie viršutiniai čia pirmo. Yra aišku, tokių paraižymų, čia nėra ko norėti, tokiai mašinai, manyčiau. Bet dar gyvens, nes nėra jie išbelsti kažkokie tai išmalti tie indėklai, tai žodžiu sudėsim tuos pačius ir važiuos gaidžiukas, nebus kuriem čia dėtis. Alkūninis irgi šitų bent jau dviejų dar bus įvenu. Aišku, čia išdėlimo mes nematuosime, nes nu, neturim su ko matuoti ir šiaip aš čia tos prasmės didelės nematau. Kadangi čia, nu žodžiu, netame problema vis tiek čia yra. Taigi lipam į viršų ir žiūrėkim, ką rasim. Aišku, gali būt, kad ir netuose. Gal bus antram, trečiam problemus, gal nebus pirmam, ketvirtam. Štai ir matome problemėlės, iš karto išlindo jau. Vien tik užlipus į viršų, nereikėjo net nieko daryti žiūrėti. Šito gal, žodžiu. Gerai, pradedam nuo pirmo. Pirmas tikrai matom, kad nieko gero, žiedai yra sutrūkę. Tepalinis tiksliau bent jau pradedam nuo jo. Ir iš tikro gan keista, nes tepalinis tai kaip ir turėtų vėliau, jau pačiam gale arba iš viso net nepareiti. Žodžiu, kažkas turėjo pirmiausia kompresiniais pasidaryti, kad ateitų iki tepalinio. Taigi, pažiūrėkim, ką čia rasim. Stūmoklio sienelė, kaip matom, yra sutrūkus. Labai taip fainai. Priežasčių, manau, čia mes neieškosim, negalvosim per daug, bet čia gali būt, kad ir detonacija buvo, aš to neatmetu, kadangi neaišku, koks buvo degimo, to, nu, kibirkšties uždegimo kampas. Tai žodžiu, gali būti čia visko. Smėtame, kad čia pirmam yra su stūmokliu problemėliai. Taigi pirmas ir ketvirtas yra su tais įtrūkimais.
O visi kiti, tiksliau, kiti du, trečias ir antras, tai yra tiesiog sustrigusių žiedų vidurinių. Taip įdomi, kaip ir įtrūkimų niekur nesimato, bet matyt pasislinkęs yra tas, nu, tiesiog metalas palinkęs kažkaip užspaudęs tą žiedą. Žodžiu, bet kokiu atveju vis tiek visų keturių reiškia reikia ir žiedų, ir stumoklių, taip kad pasienim to, ko reikia, ir atrodo, kad nieko daugiau ir nereiks. Tai dar vienas dalykas mane biški užknisa, na, aš tiesiog nesudaręs dar tokio varianto, kad čia yra žiedas pirštas stumoklių įpresuotas į švaistiklį, bent jau panašu, kad taip yra. Nes fiksavimų jokių kaip ir nematau. Tai nežinau, čia su plaktuku nelabai norisi duotis, bet bus matyt. Greičiausiai impreso reiktų jį išstumti ar įstumti kitą. Naimėm alkūninio skrėmulį. Dabar čia priekinį dangtelį dar. Ir galėsim pakeisti mes įtempėją. Ar bent jau kas iš jo likę. Įtempėjas kaip ir panašus turėtų tikti. Čia kaip matot, biškį nusidėvėjimas yra nedidelis. Na ir čia priekį surinkom, uždėjom škyvą, priveržim ir užmetim dar karterį, kad čia, žodžiu, neprilytų nieko, nes dabar vis tiek nedėsim tų naujų stumoklių nieko, nes, žodžiu, vešiuosi į darbą, tuo labiau, kad reikalų tai šlifuot, nu, žodžiu, viską vešiuosi į darbą, ten persimėsiu tuos stumoklius, galbūt tai išrinksiu, nuvešiu, nušlifuosim, viską, žodžiu, padarysim, o šiandienai tiek. Susipakinom viską ir reiks vežtis į Kauną. Na kągi, išardysim galvutę, paruošim šlifavimui. Šitus dar naujus pakeisim, kadangi, kaip matyt, ten anksčiau video, kad žiūrovas atsiuntė naujų. Labai dėkingas, kaip tik panaudosim. Aišku, tuo pačiu čia išardžius pritrinsim paskui voštuvus naujai. Voštų gumeles, manau, irgi reiks sudėti. Nebent jų ten bus retenybė kažkokia, bet manyčiau rasim. Ir bus ledinis žigulys. Galbūt išardyta. Kad ir kaip būtų keista, bet radau autodatų žigulių, kaip degimą statyti ir panašiai. Na, tai čia tiksliau būtent kivirštį, kai reiks statyti su tuo specialiu aparatu, kur nelabai atsimenu, kaip dabar vadinasi, žodžiu, kur mirksi ten. Smė, kad čia alkūninio skrėmulyčiai yra žyma, čia toliau yra ant dangtelių ten, žodžiu, grandinės, tokių trys brūkšniai, tai tie brūkšniai reiškia, kaip matot, 0 laipsnių, 5 laipsnių, 10 laipsnių, čia yra būtent kivirštės kampas padavim, nu, ta prasme, laikas, kada kivirštį duoda. Tai jeigu tarkim 10, tai reiškia, kad anksčiau duoda, ta prasme, kuo didesnis skaičius laipsnių, tuo anksčiau duoda kibirštį, kuo mažesnis, tuo vėliau duoda kibirštį. Dar vienas dabar dalykas, originaliai, tas kai vakumas buvo pajungtas, tai ten buvo klaida mano padaryta, kad aš jį pajungiau ir, kaip jau turbūt sakiau, ne kartą, tai greičiausiai ir detonavo, ir greičiausiai dėl to detonavo. Nes kaip veikia, čia dabar labai fainai yra parodyta pagal apsukas, kaip keičiasi degimo kampas. Taigi pradžiai pradedam nuo laisvų apsukų, 7500, tai yra tarp 5-7 laipsnių, maždaug, nu, žodžiu, tai jau maždaug tam tarp. Toliau ant 9000 maždaug tarp 0 ir 4 pasidaro, tai reiškia, kad, žodžiu, biškį pasivėlina degimas, 2000 apsisukimų variklio būna 16, tarp 16-20, tai reiškia, jau pasiankstina nemažai. Čia dar daudesnį apsukom, dar ankstesnis degimas, tai žodžiu gaunasi žymiai pasiankstina degimas, žymiai anksčiau kibirštį duoda, o mum kai turbina užpučia slėgį, tai mum kaip tik reikia, kad vėliau tą kibirštį duotų, bent jau žodžiu tuo metu, tai čia gausi, kad taip, bent jau kiek aš suprantu iš tos schemos ir aš kiek suprantu, kad aš teisingai suprantu. Tai žodžiu, finalė esmė, kad tą kibirštį per anksti davė ir tikrai turėjau detonuoti. Aišku, aš ten tuo varžtų garsų, taip sakant, negirdėjau tada, bet ten ir išmetimas tas mano nebaigtas ir baubė belekaip, tai aš ten nežinau, ten susimaišyti galėjau, manau, laisvai. Žodžiu, bet kokiu atveju reiks čia kažką daryti, greičiausiai padarysim fiksuotą degimą kažkokį, tai galbūt kažką tai apie nulį, reiks ten padaryti, kad atjungtą aišku vakumą ir aplamai padaryti, kad ten stacionariai stovėtų, nes ten jisai taip malasi belekaip, tai irgi man nepatinka. Tai žodžiu, padarysim vėlyvą degimą ir viskas turi būti fainai. Štai ir mūsų naujieji koromislai, kuriuos atsiuntė mūsų mielas žiūrovas. Jie šiaip tokio, kaip ir galima sakyti, liejimo yra kito. Šiek tiek skiriasi vos čia, tokių skirtumėlių galim rasti, kaip jie yra padaryti. Čia vat sugriuviu, čia tas taip, bet visi kaip ir aukštis čia, žodžiu, visa plokštuma ten ir panašiai ir tas griuvelis. Viskas atrodo tas pats,
Tai manyčiau, kad jie mums puikiausiai tiks ir bus panaudoti. Toliau apsiplausim visas piruoklės, čia visą brudą nuplausim nuo visų reikalų. Taigi, dėl voštų valymo, tai jau kaip Petrim ketvirto dariau tuos voštus, ten žodžiu, knisausi, jeigu kas atsimenat, su tais priaugusių karbonų tuo vadinamu, kaip ten kas anglis, ten žodžiu. Tai čia yra labai nedaug iš tikrųjų priaugę, kaip matot, beveik nieko nėra. Žodžiu, bet jeigu yra stvariau, ten žodžiu, kažkoks sluoksniukas, tai labai smagiai nusidaužo su plaktuku, nu, tu prasme, kokiu lengvu tiesiog ten taip laikai rankų ir kalstai ir labai gerai atšoka. Nes šiaip gramdyti ten išsiknisimas, nu bent jau aš tokį būdą radau neblogą ir man jis labai puikiai kaip ir veikia. Toliau čia įsimetam į dreiliukę. Tai gerai dar būtų su kokiai zorkė apsiklijuot, kad nesugadintumėm kuotelius, nu tiesiog neįspaustų dreiliai. Toliau pradžiai ten tavo šitą vietą, vat, kur priaugia visokio brudo, tai taip įsidėję sukam drelę ir su dratiniu šepečiu laikom ir smagiai nusėjimą ten didumą, paskui galim dar su švitriniu praeit. Toliau tą plokštumą šitą išsilygint dar galima tai pasidėjus švitrinį irgi tą kautelį tai braukant, nu tiesiog šitą galvutę braukant išsilygina smagiai ir tęsim toliau valymą. Turim čia tokią dar problemėlę, kaip ir galima gal sakyti. Nu, čia toks įdubimas, duobė pasidarius. Tai esmė, kad kai koromas spaudė tą voštuvą, tai voštuvas šiaip būna, nežinau kaip pasakyti, būna esmė, kad jisai po biškį sukinėjasi, vis tiek ten dirbant varikliu ar ką ten, nežinau ar čia taip numatyta ar ne, bet esmė, kad geriau, kad sukinėjasi, nes tada gaunasi visai apvaliai dirba jisai ir nepadaro to įdubimu. Tai nežinau kodėl, bet matyt, kad greičiausiai šitas, tas tiksliau nesisuko, šitas, o pavyzdžiui, sukosi greičiausiai, nes nėra tų duobelių ir dirbosi visas tas plautelis. Tai žodžiu, čia va tie, kur įdubimai, nu nėra čia gerai, nes jeigu dabar atsistos kitaip tas voštuvas, aišku, kad jis atsistos kitaip, to labiau naujas koromisos, tai žodžiu, biški gali būti problemėlį. Nu, problemėlį iš tikrųjų miniatiūriniai tiesiog, kad voštuvai nebus sureguliuoti taip, kaip reikia, nes nu, jau tiesiog neįmanoma sureguliuoti, kadangi sureguliuoja, tada jis atsistoja kitaip, tada pasikeičia tarpelis biškiai. Taigi, ką mes padarysim, tai tiesiog padarysim geriau negu taip. Tai, vat kaip čia šitą va jau padariau, tiesiog ant šmirgelio lygiai nuimt tą galvutę, išlygint vėl padaryt lygę. Čia, aišku, nėra idealiai ir šiaip jau ten normaliam varikliui tai taip nedaryčiau, dėčiau į stakles, bet šiuo atveju tai čia žodžiu. Čia ta prasme, niekos čia nieko neįtakos, labai nedaug nuėmiau, tai labiau, kad reguliuojasi voštuvai, rezervo yra, kur reguliuot daug, tai žodžiu, bet kokiu atveju viskas čia bus gerai. Ir tikrai geriau, negu kad taip sudėti. Atvažiavom į vietą, kur vyksta rimti darbai, o čia gamina stūmoklius ir visokius kitokius variklių darbus daro žodžiu. Tai čia mums perdės švaistiklius ant kitų stūmoklių naujųjų. Čia galit matyti, kaip mūsų stūmoklių biškį pirštuotas vietas diametrą didina, nes rusas biškį neapskaičiavo, kaip matosi, pirštas nerenda paprasčiausiai ten. Stumoklių ir švaistiklio jungiamasis tas. O toliau principas, tai senuosius išpresuot paprasčiausiai pirštus, ten žodžiu jie nuvalomi, toliau kaip surinkt, tai įkaitinamas yra švaistiklio galas, kur pirštas lendadas, pasiruošiamas stumoklius su pirštu, ir tada per kelias sekundės pastatomas į vietą pirštas, viskas tvarkingai, tada per kelias sekundės temperatūros suvaikšto ir gaunasi kaip įpresuotas pirštas. Tai ir į pabaigą galvutę surinkt, ko paskutinį voštuvą įsukarint ir bus jau ready. Na gerai, dar koromistus reiks sumest naujus, viską čia supranti. Kol kas atrodo, kad viskas bus puikiai. Dabar norėčiau padėkoti rėmėjai, pirotechnikos ir fejerverkų parduotuvėj pyroman.lt. Ir tu matai, toks šventinis sutapimas panaudoja kodą mėgstu BMW, gausi 10% nuolaidą visoms prekėms. Salt about me, heady, heady, yeah.
your touch.